Kult misijos grįžta keldamas klausimus apie mūsų tapatybę. Cepelinai, krepšinės, Rūta Meilutytė. Ar dar žinome, kas esame ir su kuo save tapatiname? Ir tas vagis yra jis lietuviško mentaliteto. Koks yra Lietuvos kaip valstybės didysis pasakojimas ir kaip jį keičia šiandienos aktualijos? Tai yra dar galimybė emigruoti į Latviją ir būti Latvijų nacionalistais. Įdomiausios mokslininkų tyrinėtojų ir visuomenės šviesulių mintis šeštadienį 20 val. Per LRT kultūros kanalą.